Ką tu gaudai, mūsų? Ne, kažkoks tai. Vora? Ne. Dusia? Ką? Pagavo, ar tai mūsų, ar tai vora, ar tai dusia, ar tai... Ui, znaet ką. Audrius Bačiulis. Labas. Labas. Sveiki visi. Ačiū, kad remet. Gerai, jokai šona, kaip ten fronte? Nu, kaip fronte, supranti, žiūrėk. Fronte, jie ko gero vien todėl, kad praėjo savaitį laiko ir iš esmės nelabai ką yra pasakyti, bet tik kas fronte būtų įvykę. Ar vis sako, no news, good news. Žiūrėk, šiuo atveju, aišku. Nu, gerai. Mes dedam žemėlapį čia, galit pasižiūrėti, supranti, na, yra ten tas pajudėjimas tam tikras, yra tenai Makarivka, vat, ties Novosilka užėmė, jau tvirtai užėmė. Ten rusai bandė kontratakuoti, divizijos lygmenių netgi suprantė. Netgi tai. Jo. Čia matė rusišką tokią taktiką specifiką, biškį dar pašnekėsim paskui. Ir jie atmušė tai, tai čia labai daug. Taip, tai yra daug, supranti, bet žiūrėk, ar ties Makarivka, ar ten, kur... Vat jau šiandien rusai oficialiai patvirtina, kad tenai, sakim taip, nu tam čia būtų šiaurė, pietus, pietiniam flange, supranti, Zaporožės fronto, ten užėmė ten tą protopopivką kažkokią tai. Mhm. Vat, bet tai, supranti, bet tai vis tiek tai yra, na, tai yra keli kilometrai nuo jau tikrojo fronto, žinai. Pasme, ukrainiečiai yra praėję tą pilkąją zoną vadinamąją. Ir jau jie į tą Rusijos priešakinius stabdomuosius... Skautinę, vadinkime, zoną, kur praėjusiai laidoje minėjai. Nu taip, supranti. Dabar, o šitą, jie kariauja, tiesiog, kovos veiksmai šiuo metu vyksta toje teritorijoje, kuri pagal Rusijos karinę doktriną gynybinę yra vadinamoji, žinia, ta stabdymo juosta. Tai yra, kur, supranti, puolančios priešo pajėgos yra alinamos. Tai yra, jos nestabdomos, jos tiesiog alinamos. Ja. O yra, kol kas vyksta tas alinimas, daugiau nieko. Tai yra, iki pagrindinių linijų tai dar labai labai toli. Ir aš niekada kartais pasigirs tokie, žinai, džiaugsmingi raportai, kad va, tenai išlaisvinama tas, nu palaukit. Tai čia kalba ne apie išlaisvinę, kalba apie proveržį, kuris perkirstų Rusijos visą šitą grandinę, kuri ten yra. Tai čia reikia praeit 100 kilometrų su viršum. Gerai, bet aš paklausiu, gal naiviai tai napyk, bet nu, daug kur pasigirsta, kad ukrainiečiai tai daro sąmoningai lėtai, niekur jie neskuba, jie turi laiko ir jie neką mažiau, gal keleriopai daugiau alina tos besiginančius ir provokuoja rezervus. Žiūrėk, o čia kaip yra. O taip jie provokuoja rezervus. Bet vėlgi toks rezervų panaudojimas, jisai vėl yra šitas Rusijos karinė doktrina. Pas juos ir tą jie naudoja nu, visą laiką šitam kare, kai jau buvo pervesti pereiti į gynybą. Tai yra, jie, kai tik tai pamato, kad ukrainiečiai spaudžia, jie metai į ataką belenka, nepaisdami nuostolių. Ar tai būtų, supranti, kaip ten, pavyzdžiui, kai jie stabdė ukrainiečių proveržį Charkovo fronte pernai metų rugsėjį, kai jie metai į ataką, supranti, absoliučiai beviltiškas atakas, jie mėti iš tos mobikus, kurie buvo praėję tenai vos kelių savaičių, žinai, ten tą suderinimą. Nuostoliai ten buvo milžiniški, žinai, visi. Tenai nuotraukų buvo pilna, ten tų visų, žinai, tokia, va, sėdės, tai, praeitė. Tai snaiperis ypatingai pagarsiai, kad, toks kaip Nuncho šauksmas. Tai gerai, tai mes esimėm, kuo tai vaizdė. Bet rusai savo tą gali leisti. Supratė, pas juos tai yra įrašyta jų neoficialią doktriną, ja, bet, kad tokiais atvejais į nuostolius galima nekreipti dėmesio. Tai bet rusai ne bizdonai bočkė, kai buvo dėkas. Taip, sutinku, visiškai sutinku. Ir čia beje, netgi tie supranti, kurie dabar sako, jog va, Rusija maždaug tuo čia sumobilizuos dar ten kokį, žinai, 500 000 ar milijoną. Tvarko, jie sumobilizuoti gali. Bet tu negali tiesiog vat, surinkt gaują vyrų, uždėti jam tą žalią bušlatą, įduoti seną Kalašnikovą. Ir apsimės, kad čia armija. Taip, juos vis tiek reikia, tu reikia padaryti dalinį. Nu okay, tai čia viskas į naudą. Ir taip, teisingai, ir Rusijos mokymų centrai sugeba prasukti, net jeigu apie 15-20 tūkstančių per mėnesį, ne daugiau. Čia labai mažai. Nu taip, būtent. Netgi kada jie buvo pajungę Baltarusijos, supranti, Baltarusijai ten dar kažkutį 10 tūkstančių prasukdavo per mėnesį. Čia apkas, ta prasme. Jo. Nes šių reikia kažką tai padaryti, tų čia mobikų. Tai sumobilizuoti tu gali, bet tu nepadarysi daugiau negu 25, nu, jeigu labai stengsiasi ir trumbiasi 30 tūkstančių per mėnesį. Ok, tai grįžtant tos vietos.
Negrįžtam prie to, supranti, bet rusai vis tiek, supranti, jie sulėtino ukrainiečių puolimą. Taip, supranti, iš tikrųjų, tai tarkim tam Vilkanovo Silka rajone, kur dabar pat giliausias įsiskarbimas yra, ten ta Makarivka ir kiti dalykai, kur jie ne tik tai... Čia Berdiansko kryptis. Jo, čia Berdiansko kryptis, taip teisingai. Kur tenai jie, sakau, jie ne tik tai įsiskverbė ten keliolika kilometrų į jau tą, žinai, į rusų priešakinį ruožą, bet jie ir sumušė, žinai, juos kontratakavusią diviziją. Jinai pilnų sąstatojo, tai nebuvo taip, kad iš divizijos tik tai dalgys, bet jinai visa buvo mesta ir jinai buvo sumušta, žinai, ir ta Makarivka, dėl kurios ten buvo ten kaimelis, toks, aš nežinau, kiek ten tų namų yra, žinai, gal 20, gal 30, dėl jo buvo kalamas į 4 dienas. Va toks judėjimo greitis yra. Ir yra labai negeras įtarimas, kad toliau eis taip pat. Nes tu supras, kad ukrainiečiai irgi supranti alinasi. Tvarkoj, galbūt ne žmonėmis. Aš čia skaičiau supranti tokią prašymą, nu, vat, žinai, apie tų, vis daugybę skaitai, kad, pavyzdžiui, parašyta, jog kur dabar, tiesa, ne tenai, kur tas kaip ir pagrindinis puolimas, bet Bachmuto, kur eina iš abiejų sparnų spaudimas, ir kur dalyvauja į vakarus nuo Bachmuto šitą trečioji šturmo brigada, nu, iš Azovo suformuota. Čia pas juos rašoma per savaitę mūšių, yra kažkutai 7 ar 8 žuvusiai viso labo. Okay. Man taip kažkaip tai labai keistai skamba, nu, bet jeigu mes atsižvelgsim, kad tos būtent šturmo brigados buvo ypatingai mokomos ir surinktos iš savanorių, kurie jau buvo praėję, nu, jau karus, nu, tai gal. Ir technika, kuri jeigu sproksta, tai nežūsta jos ekipažas, tikėtina. Ir tas dalykas yra, bet matai, yra kitas dalykas, kad ukrainiečiai ant to išeikvoja šaudmenis, artilerijos šaudmenis. Ir šalia, tai jau supranti, nu, jau alina jų aprūpinimą visą, nes nu, tu pats žinai, kad su sviediniais yra problema. Antras dalykas, rusai... Kaip būtų taip juokinga, kalbant apie rusus, jie naudoja labai sofistikuotą ginkluotę stabdymų puolimų. Tai yra, jie naudoja pirmiausia, nu, visi jau matėm sraigtasparnių šitos K-52 šturmo. Vykrės 8 km. Vykrės 8 km, dar yra ten tokia visiškai nauja raketa, ten tokia raidžio brevetūra, aš jau vis pamirštu, kuri šaudo iki 12 km, jinai naujai sukurta, jinai bjaurybė yra labai taikli ir jinai yra pigi, palyginus su kitais dalykais. Ačiū Dievui, jos tiesiog dar, ten maždaug ką pagamina, tas iš karto į frontą eina, nes tai yra visiškai šviežiena yra. Ir kas yra bjauriausia, nėra priešnuočio. Bet 2K52 jau numušti yra. Taip, bet jų yra, su tą supranti, visas pulkas. Ten 20 tik tai jų yra. Tai palauk, tai papildomai pulkas atsiūstas prie to, kas jau buvo. Okay.